Šiame name Vilniaus senamiestyje dar prieš 2 metus buvo įsikūrę Vilniaus vandenys, tačiau dabar įmonė persikėlė kitur, o senąjį pastatą Vilniaus savivaldybė pardavė už 4 milijonus eurų. Istorinį namą ir sklypą senamiestyje įsigijęs pirkėjas sumokėjo apie 1,5 tūkstančio eurų už kvadratinį metrą. Už tiek Vilniuje parduodami neremontuoti butai sovietinės statybos daugiabučiuose. Dalis savivaldybės tarybos narių iškart po sandorio suabejojo, kad Vilniaus valdžia už pastatą galėjo gauti bent 2 kartus daugiau. Dar vienas savivaldybei priklausantis didžiulis pastatas prie Bernardinų sodo daugybę metų stovi apleistas, išlaikomas iš savivaldybės pinigų. Anot valstybės kontrolės panašių neūkiškumo, o galbūt ir korupcijos pavyzdžių pilna visoje Lietuvoje. Iš to klausimo mes esam pasiekę cinizmo viršūnę. Aš galiu pasakyti tik taip. Nors Lietuvoje kalnų nėra, bet šito klausimu mes užlipom jau ant labai aukšto kalno. Per 30 metų savivaldybės dar nesuskaičiavo, kiek nekilnojamojo turto turi, kaip jis naudojamas. Kad pasakyti, kiek kvadratų, tai iš pradžių reikia visą tą turtą inventorizuoti. Šiandien dienai to negalėčiau pasakyti. Yra nustatyta, kad su 5000 vienetų turto reiktų dar smagiai padirbėti. Daugiausiai nekilnojamojo turto vienam gyventojui tenka Druskininkuose. Tačiau ir šio miesto valdžia neturi tikslių duomenų. Kvadratų, žinokit, irgi nežinau tiksliai, negaliu pasakyti, nes šiaip nenaudojamo turto tai faktiškai labai yra mažai, gal tik faktiškai buvusi Nemuno sanatorija, kur bandės kelis kartus ir aukcioną daryti, ir parduoti, ir kažkaip nepavyko. Kiek turi patalpų, negali pasakyti ir Visagino valdžia. Žino, kad yra tuščių mokyklų ir ne viena. Taip, yra kelios mokyklos, kurios yra, sakykime, taip užkonservuotos, jos yra nenaudojamos. Reikia įvertinti ir tai, kad beveik 1/4 gyventojų miestas yra praradęs, o viešieji pastatai yra likę. Tos tuštėjančios mokyklos, apleistos mokyklos, visą tai kainuoja pinigus jų išlaikymas. Ir tie pinigai tai iš tikrųjų yra tie patys mokytojų atlyginimai. Visi šios lėšos turto priežiūros galėtų būti skiriamos mokytojų atlyginimams, jeigu būtų efektyviau, pavyzdžiui, valdomas tas turtas. Dar dabar valstybė priklauso apie 300 poilsio namų ir vasarnamių, 150 pirčių ir panašaus turto. Valstybės kontrolė pirmą kartą Lietuvos istorijoje pradeda auditą, kurio metu tiksliai suskaičiuos, kiek nekilnojamojo turto turi šalies savivaldybės. Audite sutiko dalyvauti visos savivaldybės, išskyrus Šilalės ir Pagėgių. Jos pranešė, kad audito skyriuose te turi po vieną darbuotoją, todėl nesugebės suskaičiuoti savo patalpų. Nėra jokios informacijos, nei koks plotas, nei kokios išlaikymo sąnaudos, nei kokia struktūra, nei kaip mes jį naudojam. Mes tiesiog apie jį nežinom nieko. Aš pasakysiu dar daugiau ir tegul bus tai signalas savivaldybėm šio audito starte. Aš nenustepsiu, jeigu šio audito pabaigoje paaiškės, kad Lietuva per 3 nepriklausomybės dešimtmečius mes turim situaciją, kai yra apskritai neapskaityto nekilnojamo turto. Anot kontrolierių, suskaičiavus nekilnojamąjį turtą bus rengiami planai, ką parduoti, ką išnuomoti. Jau dabar siūloma atsisakyti biudžetui visiškai nenaudingo panaudos modelio. Kaip pavyzdžiui, Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centrui beveik 10 000 kvadratinių metrų patalpos perduotos už 29 centus. Vienareikšmiškai mes matome, kad, sakykime, sprendimai, kurie gimsta centralizuotai ir rekomendacijos, kurios gimsta centralizuotai, tai ir gerosios valdysenos praktikos, jas reikia praktiškai gyveninti visose įmonėse ir kuo mes turim daugiau valstybę atstovaujančių institucijų, jos vis dar, kaip sakyt, kiekviena turi savo skirtingą nuomonę. Kuo mes tų nuomonių turėsim mažiau, vadovausimės universaliomis gerosios valdysenos praktikomis, to greičiau pasieksim rezultatą. Tačiau Turto banko vadovas sako, parduoti didelius pastatus, ypač regionuose, sudėtinga. Mes patys matome iš Turto banko situacijos, kad regionuose turtas netaip lengvai parsiduoda, kai kuris turtas. Vienas lengviau, kitas sunkiau, bet yra turtų, kur tikrai sudėtinga jį parduoti ar realizuoti, jeigu jis yra didžiulis, kažkai užmiestį, apleistoje teritorijoje, tai labai sunkiai parsidavinėja. Valstybės kontrolė neatmeta, kad pabaigus auditą dėl kai kurių savivaldybių tyrimus gali pradėti ir prokurorai. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.